Geri dalykai yra tai, kad pirmoms rungtynėms mes sukūrėm gerų momentų, juos užbaigėm, rezultatyvių momentų taip pat turėjom. Tai viskas toje vietoje gal ir nelabai blogai pirmoms rungtynėms. Prasti momentai klydom ir tą dieną tikrai per daug. Neišnaudotos progos, geltona kortelė, kažkurie tai momentai nesusitvarkėm su savo psichologiniais turbūt dalykais ir sakau, rezultatas ne mūsų naudai, bet mes galvų nenuleidžiam, žiūrim teigiamai į priekį, laukiam sekančių rungtynių ir dedam visas pajėgas, pastangas, norą, kad atsirevanšuot švedam Šiauliuose. Taip, pagrindiniai momentai, ko gero, buvo tas žaidimo laiko trūkumas, tiek iš fizinės pusės. Žaidėjai toli gražu neoptimalios formos ir lygiai tas pats jautimas vienas kito. Tai vėlgi paminėsiu, jeigu rudenį mes daug laisviau jaustumėmės, tas žaidimo braižas ir tie žaidybiniai momentai būtų įprasti. Pavasarį mes dar šiek tiek esam juos primiršę ir reikia daugiau laiko juos prisiminti. Tai iš Kroatijos būtent tokie akcentai. O apie ateinančias varžybas, tai aišku pasidarėm šiokią tokią video analizę, sakykime, labiau atskirai kaip žaidėjai. Kartu su komanda pasidarysim bendrą analizę. Pamatysim pagrindinės tas klaidas ir būtent jas bandysim akcentuoti ir stengsimės jų nedaryti ateinančiose varžybose. Švedijos rinktinė jau mes žinom, matėm sudėtį Lietuvos rungtynėms. Tai ganėtinai atšviežinta sudėtis, net 12 naujų žaidėjų toms rungtynėms, lyginant su praeitų mūsų susitikimu. Labai sunku nuspėti, kokius žaidėjus ir apskritai kokią komandą jie atsiveš. Aišku, galim matyti pagal pavardės, kad taip nemažai pokyčių. Sunku pasakyti, ar juos pakeisti stipresni ar silpnesni. Ką žinom, tai kad jiems tokia pat sudėtinga situacija kaip ir mums, gal net šiek tiek sudėtingesnė, nes jie bus iš vis dar nežaidę varžybų, mes jau vienas turim, tai šiokį tokį pranašumą turim, bet kadangi tiek mes, tiek jie žaidžia mažai, tos video medžiagos yra mažai, labai sunku prognozuoti, kaip jie atrodys varžybų dieną. Norint laimėti, reikės visų pirma mažiau klysti standarte ir labai smarkiai susistyguoti žaidimo braižę. Tai tie tokie pagrindiniai pastebėjimai, kur mes klydom Kroatijai. Psichologiškai mums reikia tų pergalių, nes praeitais metais tiek prieš kroatus, tiek prieš švedus pralošėm minimaliais skirtumais, sakykime. Praėjusį savaitgalį prieš kroatus tikrai toli gražu nerodėm savo geriausio žaidimo. Tai šį ateinantį savaitgalį žaidžiam namuose, Šiauliuose, tai tikrai norim parodyti, ką mes sugebam ir norim užbaigti šį ciklą pergalę. Jokių kitų minčių neturim.